Bonjour enfant, comment ça va? Bonjour Rita, comment ça va? J'espère que ça va. J'espère que ça va. J'espère que ça va bien. Puiku, šiandieną kalbėsime apie, mes truputėlį kalbėjom ir taip pat pažiūrėsim, ką mes išmokom, kiek jūs prisimenė apie saugų elgesį gatvėje prancūziškai. Jeigu lietuviškai tai būtų aš esu mažas, bet saugus gatvėje. Ką jau galėtumėte išversti, kokį žodį? Petit. Labai gerai, petit, tai yra mažas, taip? Prancūziškai skambėtų je suis petit, mais bien portant et prudent dans la rue. Kokį žodį išgirdot, kurį taip pat mokėmės praėjusį kartą? Ką tai reiškia, Elė? La rue. Perėja. Ne, o kur yra perėja? Kelias. Kelias arba gatvė. Gatvė mieste. Labai gerai. Taigi prisiminkim, ko negalima daryti gatvėje. Kelkit po vieną gerai, prašau. Gerai. Negalima su paspirtuku važiuoti ant kelio. Labai gerai, šaunuolė. Negalima spardyti kamuolį. Labai gerai, šaunuolė, Gabrielė. Negalima nesutiko kompiuterio gatvę žaisti. Žaidžia, turėtų žaidžiai telefoną. Labai gerai, Aironai. Taip pat Evaldai pasakys. Negalima važiuoti su ratučiais. Labai gerai, prašau Evaldai. Negalima važiuoti su dviratiu. Su dviračiu bet kur. Ir susipažinsim su spalvas. Raudona, jau supratom, yra rūž. Pasirodyk, prašau, raudona spalva. Rūž. Ką yra raudona spalva? On s'arrête. Tai reiškia sustojam. On s'arrête. Merci. Gerai, kokia kita spalva? Geltona. O kaip prancūziškai? Labai gerai, šaunuolė. Jaune. Puiku. Ką tai reiškia? Pasiruoš. Ką rodom? Pasiruoš. Pasiruošk. Attention. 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 Dėmesio. Attention. Vestina pakartojam kartu su visais. Attention. Merci. Le jaune. Ir mums lieka kokia spalva? Žalia. La vert. Puiku. Ką tada galim daryti, kai pamatom žalią? Vaikščioti. Eiti. En marche. Pakartojam? En marche. Labai gerai. Stojam. Merci, la vert. Taigi, pasirodys spalva. O jūs turėsit jau pasakyti, ką ji reiškia prancūziškai. Prisimenam? Rouge. Stop. On s'arrête. Jaune. Attention. Pakartojam. Attention. Le vert. En marche. Stop. On s'arrête. Šaunuolė, gerai, grįžk. Aha, dar gatvės eit negalim. Le rouge. Le rouge. Stop. Vėl raudona užsidegė. Vėl negalim. Grįžk. O jūs irgi klausom, ar ne? Gerai. Le jaune. Attention, šaunuolė, labai gerai. Attention, grįžk. Vėl laukiam, kokia tas spalvos. Le rouge. Le rouge. Le rouge. Stop, on s'arrête. O dabar po raudonos, nebuvo geltonos, la vert. La vert. Ir padarom per gatvę ir perėją. Įsivaizduojame, nenuvažiavę, jums sako, reikia į kairę dešinę. O kur ta kairė, kur dešinė, prisiminsim? Pasimokysim tos du žodelius, kairė, dešinė. Prisiminti dešinę, D raidelė, dešinė ir prancūziškai taip pat iš tos pačios raidelės, D. Droit. Jokūbai, ateik pas mus, prašau kartą. Droit. Taigi, o kairė, gauche. Gauche. Dešinė, droit, kairė, gauche. Dabar bus taip. Kai pasakysiu la main, kas tai yra la main? La main? Rankas. Pasakysiu kairė ranka, dešinė ranka. Jūs turėsite atitinkamai pakelti. Taip. Aha, la main droite. Teisingai, dešinė ranka turėjo pat kairė. Ai, ir nuo ką užsiėmusi dešinė ranka. Taip, merci. La main droite.
Taigi aš tą patį pasakiau. Teisingai, Glaida, aš juk pasakiau tą patį. Dešinę raidė. Aha. Laman. Teisingai, Aironai. Goš. Goš. Tai jau kita. Kairė rankytė, kur plaka širdelė. Taip, ačiū. Merci, Aironas. Merci. Gerai, parodysi su stop ženklu. Laman. Nuleiskit. Laman. Goš. Goš. Teisingai. Eimantai, kairė rankytė. Dešinė. Taip, nu, goš. Kairė. Opa, goš. Dar kartą į kairę goš, sakiau, taip? Uzavendėlio vaje. Taigi, ačiū labai, gerai padirbėjote. O tai, ką prisimenam iš šiandienos, ką pasimokėm prancūziškai, kaip saugiai spalvas, labai gerai. Tai jeigu matom, le jaune, kokia spalva? Žalia. Geltona. Kas tai yra, koks ženkliukas? Attention, dėmesio, pasiruošti, nepulti, žiūrėti. Aironai, le rouge. Raudona. Taip, stop. On s'arrête. Taip, stop, sustojame. Taip, le vert. Žalia. Ir mes tada apsidairę dar kartą einame. Apsidairom į kokias kaip pusės? Prancūziškai. Droite. Gauche. Droite. Šaunuolį. Gauche vėl kairė, jeigu būtų. Nieko baisaus, kuo daugiau darys, svarbiausia darytis. Kuo daugiau darysitės, tuo saugesni busit. Nesvarbu, kad maži. Taigi, merci beaucoup. Labai ačiū. Šaunuolį.